Sukas pasaulis, Vilmantas Venskūnas, Andrius Jakimčiuk. Labą dieną. Taip, šį kart neįprasta diena. Spec eteris, neįprasta diena, pasirodo laida ketvirtadienį, nes, kaip ir sakiau praeitą savaitę, aš negalėsiu, nes bus uždarytas Litexpo. Tai iš šitos nuostabios maikės, nežinau kiek... Va dabar matau, kad tikrai spėjot perskaityti. Iš tos maikės suprantat, kad įvyko NATO summitas. Sėkmingai vyko NATO summitas, aptarsim per visokius skirtingus pjūvius, kam labiau sėkmingai, laimėtojai, pralaimėtojai, visi kiti dalykai. Pralaimėtojai buvo gal vairuotojai, nebent Vilniuje, kurie kam šis dėjo daugiau, nežinau. Šitą, man atrodo, žinai, pabaigai visus galima organizacinius dalykus palikti. Pradėkim gal nuo pačių, žinai, tokių sunkiausių, svarbiausių dalykų. Tai pradėkim gal pirmiausia, tai nuo Ukrainos. Kurios tema sukosi tiek viešoje erdvėje daugiausiai diskutuota, tiek ir tam pačiam summit'e tikrai netrūko karštų ginčių. Tai Ukraina vienas dalykas, tai na, Zelenskio išstojimas antradienį. Antradienį Twitter'yje. Ta žinutė, kuri tą galima formuluoti NATO viršūnių sutikimo komunikate, įvardijo kaip absurdiška, labai nediplomatinė kalba buvo tai įvardinta. Na, kiek teko girdėti, tai dėl šitos žinutės kilo labai nemažai nepasitenkinimo, daugiausiai Jungtinių valstijų delegacijoje, nes, na, bent jau taip kalbama, kad dėl to pačio galutinio teksto, nors amerikiečiai norėjo susitarti dar iki summito, dar pirmadienį galutinės formuluotės nebuvo išgrynintos ir Ukrainos narystės klausimas tam komunikate buvo įvardintas konkrečiau. Ir už tai stovėjo tikrai nemaža dalis šalių už tą būtent konkretesnį įvardymą, bet už Tiesa, to... aš šiek tiek pertruksiu, įdomu, kas ten galėjo būti konkrečiau įvardinta, nes na, sunku įsivaizduoti, kokiu būdu tą konkretizaciją galėjo atlikti. Bet... Man atrodo labai... Matai, tai greit pabaigsiu mintį apie tai, kad daug šalių buvo už tą konkretesnį, bet buvo dvi šalis, kurios, kaip sakyti, kryžium gulė, tai yra Jungtinės valstijos ir Vokietija. Taip, ir visi tai žinojo iš esmės, nes jau buvo apie tai prieš tai apie tai buvo nemažai diskutuota. Kad tik tai vokiečiai, ne tik tai vokiečiai, bet pagrindiniai vokiečiai ir amerikiečiai, kurie na, skeptiškai žiūrėjo į tą visą stojimo Ukrainos į NATO klausimą. Ir apie tai buvo kalbama eilę mėnesių, tai yra visuose klausimuose buvo akcentuojamas būtent šitos dvi šalys. Ne, kaip sakyti, nieko nenustebino, bet matai, tas galbūt konkretumas yra kame. Nu, dabar neaišku nei kaip, nei kada. Nu, jeigu kada yra labai sunku įvardinti, tai kaip galima buvo paprasčiau įvardinti. Ok, buvo atsisakyta to membership action plan, to MAPO, tai tas kaip ir pirmas žingsnis yra nuimtas ir kaip ir yra sušvelninama, nes jo visom NATO narėm, kurios naujau stojo, reikia įgyvendinti tą mapą ir ten tikrai yra kas veikti, bet na, jeigu tokios šalis kaip Juodkalnyje, Šiaurės Makedonija ir Albanija sugebėjo, tai man atrodo, na, Ukraina ir taip nebūtų buvę sunku, bet ar taip jie beveik jau ir buvo įgyvendinę tą mapą, tai kaip ir šitą nubraukiam. Bet tada yra antra sąlyga, kuri va būtent yra labai išplaukus, tai yra kaip bus įgyvendintos sąlygos, dėl kurių sutars alianso nariai. Realiai nieks konkrečiai ir negalėjo įvardinti, kokios yra tos sąlygos. Jansas Stoltenbergo per spaudos konferenciją ne kartą buvo klausta, ar galite įvardinti tas sąlygas. Jis galiausiai davė nuorodą į kitus dokumentus, kuriuose punktai irgi yra išplaukę, kuriuose irgi yra kalbama apie kriterijus, dėl kurių sutarė alianso nariai. Tai tu gauni tą besisukantį ratą, kad yra sąlygos, dėl kurių susitarė šitie alianso nariai, kurios yra veikiamos kriterijų, dėl kurių sutarė alianso nariai. Tai, na, realiai kas yra pasakyta, kada NATO šalis nuspręs, kad Ukrainai laikas, taip ir bus. Tai tas kaip vis dar yra toks, nu, išplaukęs. Nors labai daug lyderių, žinai, akcentavo lyderiai, tie patys ministrai, tas pats Sullivanas NATO viešajam forume, jie labai bandė pasiūsti tą žinutę, kad nebėra klausimo ar, yra klausimas kada. Tai, na, taip, galima sakyti, kad šitas summitas užtvirtino jau galutinai, kad nebėra klausimo ar Ukraina taps NATO nare, yra klausimas tik tai kada. Tai Ukrainos žiniasklaidoje mačiau tokią jau nuomonę, kad geriau jau būtų tą mapą palikę.
na, bent jau kažkoks aiškus kriterijus, į kurį galima atsispirti, atsiremti, ką reikia daryti, nes dabar nuimė mapą, kuris yra, na, ten aiškiai surašyti punktai, ko reikia pasiekti narystėj, ir paliko, vat, kaip tu sakai, kažkada galbūt kažkaip, kai mes pagalvosim, kad galbūt yra gerai. Tai, tai tokie, žinai, na, aišku, visi ten kaip ir džiaugiasi, kad sutrumpino ten tą stojimo laikotarpį, bet tai iš esmės nieko nepakeitė, tai, kad nuėmė tą mapą. Esminio klausimo Ukrainai va, dabar, va, ką reikia daryti tam, kad patektum į NATO, nenuėmė. Kita vertus, ten kelių valstybių lyderiai, atstovai, Belgijos berods ir dar kažkieno, tai gana aiškiai pasakė, kad na, reikia sulaukti karo pabaigos. Ir tą akcentavo ir kiti lyderiai. Tai. Taip, tą galiausiai akcentavo ir Zelenskis vakar dieną, trečiadienį, kad jo suvokimu yra tai, kad vienas iš tų kriterijų yra būtent karo pabaiga. Bet iš kitos pusės apie tos kriterijus, kai tu kalbė apie mapą, kad jį būtų palikę, aš kaip suprantu, dėl ko galbūt šiek tiek ir pasikeitė pačios Ukrainos pozicija ir pačio Zelenskio tas tonas. Ne tik dėl to, kad po to jau jam buvo visko prižadėta, apie ką dar pakalbėsim, bet ir apie tai, kad, man atrodo, toj bendroji Ukrainos taryboje, kas irgi yra tas formatas įtvirtintas NATO komunikate, buvo aptarta, kas yra tie kriterijai. Nes po to, taip, tarp eilučių vis pasisakė tiek Stoltenbergas, tiek Sullivanas, tiek, dabar neatsiminsiu pavardės, vienas iš NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojų. Realiai yra reformos. Tai pirma šita politinė reforma, tai yra išguiti visą korupciją. Antras dalykas, tai būtent yra ta karinė reforma, tai yra nuo sovietinių visų standartų pereiti prie NATO standartų. Ir čia mes kalbame ne tik apie ginkluotę arba gražias uniformas, bet mes tikriausiai daugiau turime kalbėti apie patį kariuomenės ginkluotųjų pajėgų veikimo modelį, nes teko kalbėti su Lietuvos buvusiu kariu, kuris labai daug dabar dirba su ukrainiečių kariais, tai, na, sako, tas pats valdymo ir įsakymų davimo modelis, ant kiek jisai vakaruose ir NATO standartuose yra, na, vis tiek yra paliekama daugiau apsisprendimo laisvės pačiam kariui. Tu gauni gairės nuo vado, bet tu turi tą lauką, kuriame gali veikti. Ukrainoje vis dar tie sprendimai yra priimami per daug lietai, nes viršaičio pavaduotojas tau turi duoti įsakymą, kurį turi patvirtinti tas, anas ir trečias, tai tas būtent ta grandinė labai sulėtina procesus, kas yra galbūt ir šiek tiek paaiškinimas, kodėl amerikiečiai, vokiečiai ir kai kurios kitos šalys pačioj pradžioje galbūt ir bijojo ir mindžikavo dėl ginkluotės davimo, nes tu biški nežinai, kam tu ją duodi, kai pamatė, kad ukrainiečiai gana greitai mokosi. Viskas yra gerai, dėl to ir dabar ir tie naikintuvai neatrodo kaip toks didelis tabu. Tai man atrodo ir su ta pačia narystė, na, tiesiog ukrainiečiam reikia pakeisti savo būtent ginkluotojų pajėgų tą valdymo struktūrą, na, ne tai, kad valdymo, bet kaip yra perdodami įsakymai, kaip funkcionuoja visas tas aparatas ir ta patirtis, kaip greitai ukrainiečiai mokosi dirbti su vakarietiška ginkluote, rodo, kad na, jie yra imlus ir bent jau šitoj srity tų problemų nebus. Man atrodo, mes daugiau turėtume sunerimti, kai kalbame apie korupciją ir apie teismai. Jo, teismai, nu, ta prasme, mes, žinai, mes labai džiaugiamės Zelenskiu, ten Kuleba ir visi tie, kurie Kijeve sėdi, bet, na, kiek daug visokio, atsiprašau, nu, chaoso ir jovalo yra regionuose. Galbūt tie žmonės vertybiškai, kurie yra tų regionų vadai, galbūt vertybiškai, jie ir yra teisingi ir geri ir yra toj šviesiojai pusėj, bet na, tas mentalitetas vis dar yra sovietinis, nes na, 30 metų Ukraina vis tiek dar važiavo ant to viso, na, ne Europos Sąjungos standartų, ne vakarietiškų standartų, o ant korupcinių standartų. Galim priminti, kad iki 13-14 Putino plano, kaip čia dabar pasiimta Ukraina, pradžios tantos, tai ukrainiečiai buvo labai euro skeptikai ir NATO skeptikai, na gal euro mažiau skeptikai, bet NATO tai buvo visiški skeptikai. Tai tik tai, kiek dabar čia metų praėjo, tai na, koks 10, ne, nei kartos pasikeitė nieko ten ir tas tvarkas, kad įvestų. Jie aišku,
nuo 14 ten pradėjo labai, labai stiprias reformas ir policijos reformas pradėjo, kas pasimatė, ten pagerino įvaizdį ir darbą, bet tų reformų atlikti reikia dar daug, o šiuo metu vyksta karas, kai karas vyksta, na, reformas darytis šalyje yra gana sudėtinga, jeigu taip galima pasakyti iš jūsų. Tai jų laukia dar didelis darbas. Aišku, čia, žinai, šiaip galim kalbėti apie tą visą vilčių įdėjimą į šitą summitą, tai daugeliu atrodo, kad priimsi Ukrainą į NATO ir baigsis karas turbūt. Ir čia turbūt reiktų akcentuoti visą tą nuotaikų tokį bangavimą, kad tą emocingumą visą žmonės tiesiog pavargo. Tai tiek pačioje Ukrainoje, aišku, tiek ir Europoje, tiek pas mus žmonės tiesiog pavargo nuo karo ir va ta tokia reakcija negatyvi į šiaip, jeigu taip šaltai pažvelgus, tai į labai pozityvius dalykus Ukrainai. Tai yra, jeigu prisimintume prieš 1,5 metų, kai prasidėjo visas Rusijos puolimas, tai prisiminkim antraštės, tuo metu, kai tik tai būdavo kažkoks kontaktas tarp Maskvos Vašingtono, kas antras straipsnis buvo, žinai, čia jau paktas, čia jau tuo jau susitars, pasidalins įtakomis, tai yra Ukrainos iš vis nebuvo šitam visam kontekste, visi galvojo, kad Ukraina toj kris, jie čia dalinsis, teritorijos kažkas, buvo įvairiausių ten teorijų ir nieks negalvojo, kad čia Ukraina, kai kažkaip atsilaikys. Dabar Ukraina dalyvauja NATO summit'e kaip lygiateisė partnerė, narė, nežinau, vadink kaip nori, kaip šalis, kurios nuomonę gerbė, kuri išsikovojo savo kažkokį tai identitetą valstybės, tautiškumą kažkokį tai parodė, ir kuriai suteikiama yra milžiniška pagalba, tiek finansinė, tiek karinė, tiek emocinė, tiek kokia tik tai nori, tai yra didžiulė pergalė. Bet mes matom tą vat, NATO skėtę, ne? Ir visi vat, įsivaizduoja, kad taigi priimkim Ukrainą į NATO ir bus tada taika, ateis, baigsis karas, Putinas nevepuls, nežinau, nu, tiesą pasakius, nežinau, kaip ten rutuliojasi toliau ta loginė seka, bet tas turbūt tiesiog vidinis jausmas, tas toksai, nežinau, pasąmoningas kažkoks, tai kad, na, vat, NATO yra saugumas, ane, ir, o čia yra karas yra blogai, saugumas yra gerai, ir vat, tai uždėkim NATO ir bus viskas gerai. Na, bet žinai, čia yra, nu, negalima sakyti paprastiem žmonėm, bet, nu, ne, tu turi nuleisti kito, čia yra normalu, jo, tai čia yra tas žemiškas mąstymas, nu, karas yra blogis, taip, NATO, taip, bet NATO tai yra normalu, ir sakau, ir kadangi jau tas karas trunka gana ilgai, žmonės pavargo, žmonėms nusibodo apie tą karą galvoti, ne, su tą mintim, vat, vis prisiminti, kad jisai vyksta, tarkim, pas mus, jeigu, žinai, Ukrainoje, tai, na, tiesiog tu gyveni kare, žinai, tai žmonės, aišku, reaguoja jautriai, reaguoja piktai, nesupranta, kodėl čia dabar tie kostiumuoti dėdės, ne, nesugeba susitarti, kas čia dabar vyksta, taigi Ukraina tokia šauni, Zelenskis šaunus, priimkim Ukrainą į NATO ir viskas bus gerai, žinai, bet, na, taip dalykai sunkiai vyksta. Kaip vakar berods jo Ainius Lašas pastebėjo, kad tai gerai, jeigu suteikiam aiškius laiko kriterijus, kada Ukraina gali įstoti NATO, tarkim, na, ten, nežinau, bet koks laikinis, 5 metai, ne, o tuo metu vis dar vyksta karas. Tai kiek mes tada esam nusiteikę siūsti karių į Ukrainą arba šiaip kažkur, kur reikės tada kariauti, nes, na, automatiškai, jeigu priėmi šalį į NATO, tu jau perimi, na, taip suprantam turbūt, nėra ten automatiškai, aišku, bet tu perimi tas atsakomybės už tą šalį irgi, tai aktyvuojas automatiškai 5 straipsnius. Na taip, na, jį aktyvuoti reikėtų vis tiek. Tada, žinai, nėra taip, kad iš karto tą pačią dieną žingi į karą, bet na taip, logiškai. Bet iš esmės taip logiškas, kad taip turėtų būti. Jo, nes būt, jeigu užpilta visa viena narė, taip, tai automatiškai 5 straipsnis, sako, kad yra užpuolamas visas alijansas. Taip, tai ką mes tada darom? Tai mes tada reiškia, kitas dalykas, jeigu būtų Rusija, jeigu būtų Ukraina, atsiprašau, iš karto duota ten, tarkim, 5 metai, kad priimam, tai tie 5 metai būtų automatiškai ruošimasis karui.
Tai yra, mes tada tiesiog pereinam visi, tiek Rusija, tiek Europos Sąjunga, tiek JAV į karo pasiruošimo šitą bėgius, didinam ten pajėgumus, nežinau, ruošiam konskriptus visus, šauktinių daugiau ir taip toliau. Ir visi ruošiasi karo, nes na, jisai būtų faktiškai neišvengiamas. Na, bet žinai, realiai, šiaip tai tą mes ir darom, jau šauktinius taip, didinam. Taip, tik tai nebūtų, nebus taip atvirai, žinai, tai jo, na, nebus tokio masiškumo gal. Perkam naujas sistemas, kalbam apie divizijos kūrimą, kalbam apie vokiečių brigadas ir taip toliau, bet dar grįžtant šiek tiek prie Ukrainos temos, tai man atrodo ir pats Zelenskis labai gerai įvardijo, kaip susišaukia galbūt tos jo nuotaikų kaitos, kaip jisai piktas, ale piktas, nu kiek ten jis piktas, kiek čia buvo gudrus įėjimas važiavo ir koks jis, kaip jisai nusileido. Tai jie, na vis tiek, ta pikta žinutė tikriausiai norėjo padaryti įtaką tam galutiniam tekstui, bet galiausiai jis atvažiavęs, na jisai sako, kad ne, mes nesam kvaili žmonės, mes suprantam, kad kol vyksta karas, na Ukraina negali būti priimta į NATO ir kitas dalykas, na jis gavo labai daug, kaip pasakyti, dovanų ir pažadų. Tai jau antradienį vokiečiai paskelbė apie 700 milijonų naują paketą, prancūzai paskelbė apie, man atrodo, tolimo nuotolio raketas, tada, o vakar tai iš viso, na, G7, na, realiai ten visi įsipareigojo, tai, Bidenas paprastai pasakė, kad mes duosim visko, ko jam reikės ir mes būsim tiek, kiek reikės ir, man atrodo, šiek tiek išplaukęs dalykas, kuris buvo ir, na, jis visam šitam gal informaciniam triukšme ar apskritai, na, toj garsų visumoj pasimėta, tai Japonija. Japonija irgi skiria didžiulę paramą Ukrainai ir pati Japonija irgi artėja prie NATO, pati Japonija didina savo karinius pajėgumus. Na, ir čia yra kažkas panašaus, ką mes kalbėjom apie Vokietiją. Apie tą apsisukimą 180 laipsnių, nes prisiminkim, na, Japonija irgi yra antrą pasaulinį karą pralaimėjusi šalis, nu, kuri realiai buvo prižiūrima jungtinių valstijų pirmaisiais ten pokariniais metais ir po to jinai vis tiek, na, su baime šiek tiek žiūrėjo tą galimybę būti karinė jėga. Vien dėl tų praeities nuodėmių, jeigu galima tai pasakyti, bet dabar ir Japonijos ta pati padėtis nėra, kaip sakyt, pati saugiausia. Yra Rusija, bet Rusija galbūt antraeilis dalykas tenai yra Kinija. Ir Kinija irgi yra tas, na, kaip sakyt, tas niežulys, kuris visam Indijos ramiojo vandenyno regionui, na, jisai erzina ir su juo irgi reikia dylinti. Čia kažkiek, aišku, kita tema, bet dėl Kinijos, tai galbūt net Kinija buvo tas labiausiai išplaukęs dalykas, jeigu apie Ukrainos narystę labai, kaip sakyt, tvirtai, bet na, buvo pasakyta, Ukraina bus NATO, Ukrainos ateitis yra NATO, tai apie Kiniją buvo, kad na, kaip ir strateginis priešininkas, bet kaip ir, na, galima kalbėtis. Buvo tas išplaukęs ir aišku, čia mes turim kalbėti apie tą klešą tarp jungtinių valstijų ir Europos, kur jungtinės valstijos labai tvirtą turi poziciją, o didžioji Europos dauguma, ar, nu, konkrečiai kalbant, tai Prancūzija, Vokietija, jie nori pasilikti tą manevro laisvą kalbėtis. Tai dėl to tam NATO komunikate didžiausias vandenėlis, mano nuomonė, yra ne tie įsipareigojimai Ukrainai, o būtent ta Kinija. Nu, toks yra, biški poskonis, nelabai fainas, nes po Madrido pirmą kartą buvo Kinija įvardinta kaip strateginė priešininkė. Dabar kaip ir pakartota, bet kaip irgi, kaip sakau, palikta tos manevro laisvės. Bet atspindi pastarųjų pusmečio galbūt tendencijas. Tai yra, na, Kinija neagresyvėjo. Baigėsi tos visos ten super pratybos prie Taivano, ten kažkokie ten žvanginimai raketomis, ten dar kažkuo, tai vėl va, ir maskai skraido tenai, kažką kalbasi, kažkas vyksta, verslai atsigauna, nebėra tos konfrontacijos nuotaikos, ne, ir su JAV liktai ten jau ir atstovai ten vis kažkiek pasikalba tenai. Dar kažkiek pasikandžioja, bet nebėra tos tokios įtampos, kokia pernai buvo, žinai.
Tai gal tai tiesiog atspindi tą tokį, žinai, pasikeitusi nuotaikų kažkokį tai išleifą. Gal nenorima vienu metu, žinai, visais frontais čia varyti ir ieškoti visur priešų kažkokių, ar juos gerai neieškoti, o juos akcentuoti galbūt labai stipriai. Tai dėl to ta komunikacija dabar tokia šiek tiek švelnesnė yra Kinijos atžvilgių, tuo labiau, kad, na, iš tikrųjų buvo pasirašyta daug sutarčių, ne tų pačių prancūzų, ten ir vokiečių ir taip toliau, tai visi dabar tokie, na, gal kažkaip, tai, žinai, čia vėlgi primena, aišku, istoriją su Rusija, kuri vyko labai sėkmingai vystant verslus ir statantis visokius dujotikius ir taip toliau. Žinom, kaip baigėsi, žiūrėsim, kaip su Kinija, nežinau, irgi klausimas atviras. Nu, čia tikriausiai geriausiai matysis, kiek prie NATO artės būtent tas Indijos ramio vandenino regionas, tai Pietų Korėja, Japonija, Australija, Naujoji Zelandija. Tai tie šitų šalių lyderiai buvo Vilniuje, buvo tų pokalbių, na, viskas kol kas tokiam labai diplomatinė kalba, mes džiaugiamės, kad artėja, mes džiaugiamės, kad bendradarbiavimas vyksta ir taip toliau. Bet Japonijoje atstovybė išbraukė iš NATO to viso komunikė. Taip. Tengi buvo iš pradžių, kaip ir bent jau taip žiniasklaidoje rašo, kad buvo įrašyta Japonijoje, kad atidarys atstovybę savo, bet po to kažkaip atsisakė. Jo, prancūzai pagalį įkišo. Tai čia irgi yra interesai. Nu, vėlgi, skirtingi kiekvieno šalies, na, mes turim suprasti, kad NATO, kiek dabar, 32 valstybės, 31 ar 30, na, virš 30. 31. Jo, aš dabar, matai, bijaus. 32 Švedija, dabar 33, gi mesgi čia gi visi šventėm Ukrainą. Jo, čia aš kaip Bidenas jau savo kalboje supainioju, kiek tų narių yra. Svarbu, neužkliūk dabar. Jo, neužkliūt ir nenuvirs. Tai, jo, tai vėl, visgi turim suprasti, tai yra virš 30 valstybių alijansas, kiekviena šalis turi didesnių ar mažesnių interesų ir skirtingos valstybės, skirtingi interesai. Ir aišku, kad tu visais klausimais to konsensuso nepasieksi. Tai ir dabar yra konsensusas dėl Rusijos agresija. Konsensusas yra dėl Ukrainos, jos ateitis NATO. Dėl Kinijos, na, sunku dar pasiekti tą konsensusą. Kaip ir pasiekti konsensusą dėl tos partnerystės būtent su Australija, Japonija, Pietų Korėja ir Naujaja Zelandija. Šiaip galbūt užrišant tą Ukrainos temą, tai Gabrielis Landsbergis palygino. Dabar labai daug yra tų va, būtent palyginimų 2008 Bukarešto ir dabar Vilniaus samito tų deklaracijų. Apie jas irgi čia mes kalbėjom apie 2008, aš irgi čia karštligiškai kartojau. Ir, na, yra pripažįstama, kad galbūt tas tekstas gal net yra labiau išplaukęs, bet kaip pats Landsbergis sako, 2008 buvo pasakyta apie tą narystės klausimą, bet palaikymas buvo daug mažesnis. Dabar tas palaikymas yra daug didesnis. Tai, kaip sakyt, galbūt žodžiai nėra tokie stiprus, bet pats jausmas yra stipresnis. Nes, nu, tu, yra vienas dalykas, ką tu parašai ir kaip tu, kaip sakyt, ką tu parašai, ir kaip tu tai įgyvendini. Nes 2008 metais mes parašėme, kad Ukrainos Sakartvelas bus NATO nariai. Na, nieks nepasikeitė per tuos 16 metų. Kad mes čia dabar šitą parašėme, mes matysim, kaip tai keičiasi. Ar yra įgyvendinami tie žingsniai, ar Ukraina iš tikro artėja prie tos NATO. Tai bent jau iš to viso jausmo, kurį ir iš tų visų žinučių, kuriuos skleidė skirtingų šalių lyderiai, atrodo, kad na, dabar jau tie veiksmai yra daromi. Ir ta parama irgi yra kaip ir to išdavo. Dar šiek tiek, aš dar nenorėčiau ryšti. Gerai. Jo, tai dabar pagalvojau apie tą žinutę Twitter'yje, ne, Zelenskio. Šiaip vyrauja dabar nuomonė, kad čia yra skirta vidaus rinkai, na, ukrainiečiams ten tą žinutę, nes iš tikrųjų gana aršiai ten skambėjo. Tuo labiau, kad labai kontrastavo su ta pakilia nuotaika Vilniuje, kuri tuo metu buvo. Ir tuo traukinyje sėdinčių piktų Zelenskių, kuris važiuoja iš fronto ir grumoja visiems kumščių ir sako, kad na, jūs ką, žinai, ką jūs čia sugalvojot man dabar. Tai šiaip į Twitterį žmonės dažniausiai, jeigu rašo į rytų Europos rinką, nerašo į Twitterį, nes Twitteris nėra ta platforma, kurią skaito ukrainiečiai tie patys, ar lietuviai, ar dar kažkas pas mus, na, tiesiog nėra
nėra labai įprasta tą daryti. Tai... Jo, pas mus Twitter, jeigu politikai parašo, reiškia tarptautiniai rinkai, jeigu taip, Facebook'e taip, parašo, na, tai vidiniai rinkai. Tai va, aš irgi taip vertinčiau pagal mūsų tą visą šitą dalyką. Nežinau, kaip čia buvo iš tikrųjų, bet aš dabar pagalvojau, kad gal nėra taip, kaip mes čia dabar bandom suprasti Zelenskį, gal jis iš tikrųjų norėjo pasakyti būtent tiems lyderiams. Arba tokiu būdu parodyti saviems, kad jisai, kaip jisai nebijo vakarų lyderių ir kaip jisai atstovauja juos ir kaip jisai eina į konfrontaciją netgi su savais tam, kad išpeštų bent kažkokios naudos iš šito viso, žinai, susitikimo. Nu, bent jau yra gandai, kad toj vakarieniai, kuri vyko po pirmosios summito dienos prezidentūrai, buvo paraginimų atvėsti Zelenskiui. Na, šiaip yra kalbama, kad jeigu kai kurie lyderiai dar tokias mandagesnės frazes naudoja kalbėdami su Zelenskiu, tai Vokietijos kancleris Olafas Šolcas, būdamas šaltų ir pragmatiškų vokiečių, pasako viskas kaip yra. Ir aš visai tikėčiau šitų gandų, nes vakar per spaudos konferenciją, kai buvo paskelbta būtent apie G7 paramą, Zelenskis atsistojo ir kreipėsi, na, vardindamas visus ten stovėjusius lyderius, ten ponė prezidentė, ponė premjerė, ponė kancelerė, pagal jų pareigybės, ir su Šolcu buvo toks susižvalgymas, ir Zelenskio frazė, aš jūs matau kancelerį, ir Šolco toks šiek tiek sukrutėjimas, tai matos, kad arba yra tų, kaip sakyt, tų žežirbėlių, kad tarp jų gali būtų žežirbėlių, ir aš visai tikėčiau to, kad, na, Šolcas, sakau, kaip pragmatiškas vokietis, taip galbūt pasako, kad nėra ganėko, o Zelenskis sako, bet tas yra nas. Tai čia faktas buvo, kad Zelenskis sugadino nuotaiką, plus dar sugadino nuotaiką Kuleba, bent jau taip skelbiama irgi neoficialiai šaltiniais, kai jisai likus dienai tenai iki paskelbimo, irgi beros antradienis, ar pirmadienis čia buvo. Jisai, pirmadienis. Jis pirmadienį anksčiau pranešė apie MEPO to viso kelio į NATO panaikinimą Ukrainai. Kas buvo, pasirodo, didelė paslaptis, ir prieš mėnesį jau buvo sutarta ir buvo nutarta, kad tai bus tas saldainiukas, kurį pateiks NATO Ukrainai, ir susitikimo metu turėjo, na, finale, skambant ten fanfaroms ir fejerverkams, šaudant, paskelbti, kad vat, Ukrainai yra sutrumpinamas kelias į NATO, ir Kuleba paėmė ir išplepėjo viską likus dienai, ir tada, na, visos viršūnės turėjo galvoti, kaip čia dabar pateikti jau senieną, kaip naujieną, kaip kažkokį super dalyką, kurie čia suteikia Ukrainai. Tai dar vienas ženklas, kad, na, Ukrainos diplomatai, visa šita atstovai žaidė savo žaidimą. Tai yra, na, jie bandė, pamatė, kad, na, nieko neišeina normaliai susitarti, kažko daugiau. Pabandė dar vabank vat, išpešti kažką va tokio. Aš nežinau, kas ten buvo iniciatorius, ar administracija, ar pats Zelenskis, ar Urmas ten jų vietinis, bet akivaizdu, kad jie bandė kažkaip pralaužti šitą visą sieną tokią Vokietijos ir JAV. Gal pavyks, žinai, gal kažką daugiau išpešim, arba bent jau parodysim, kad mes kovojam už šituos dalykus, žinai. Ne, bet... Tai va, tai buvo šitie du ekscesai tokie, po to, kai jau atvyko Zelenskis, aišku, jam atskaitė moralą visi aplinkui, kas tik tai netingėjo žmogus, aš manau, kad jis buvo tam pasiruošęs, jis ten tiesiog atėjo, atsiklausė, žinai. Vakar labai nebloga buvo jo komunikacija Voloso klausimu, Volosas, priminsiu, irgi pasipiktino viešai, pareiškė, kad mes ne Amazon, negalima pas mus atvykti, mes kaip pas jūs atvykstam, iškart duot sąrašą į rankas, ir vat, man reikia to yra norit penkto ir trečio, kad tokie dalykai nevyksta, ir apie tą patį dėkingumą jis irgi ten užsiminė, kad galėtų paprastesnį žodžių būti visi, žinai, kad, na, iš tikrųjų daug reikia siekti, jis akcentavo ir kad reikia dėl pagalbos Ukrainai kreiptis ir į JAV, tarkim, ir sugebėti įtikinti įstatymų leidėjus, kad žiūrėkit, mums to reikia, kai, na, tai iš tikrųjų nėra lengvas darbas, tai yra įtikinti daug skirtingai manančių žmonių, o JAV yra
ir valdžioje, na, tikrai ne 100% visi ten įsitikinę, kad reikia čia Ukrainai skirti tos trilijardus trilijonų, žinai, kurios galima būtų šiaip išleisti kažkur tai kitur toje pačioje Amerikoje, žinai. Tai Volasas prisakė tokių dalykų ir po to Zelenskis į juos sureagavo. Jo paklausė, kaip jūs vertinat Voloso tokią nuomonę, kad čia nelabai dėkingi esat dėl šito dalyko, kad galėtumėt kažkaip tai ten gal kitaip. Tai jis taip pasirodė nustebęs, bet toks iš kartis jis įjautė į savo vaidmenį, viskas okei buvo. Šiek tiek paburbėjo, kaip mums čia dabar reikia tą dėkingumą parodyti, lyg ir dėkingi esam, na, jis toks susikuklino šiek tiek, žinai. Po to jis pasistatė savo gynybos ministrą, sako, tai paskambink jam, tai ko tu neskambini, sako, artimiausiu metu, kad paskambintum ir padėkotum, sako, šitas toks buvo, kur visi juokiasi, visiems smagu, iš tikrųjų, na, jis šiek tiek tą įtampą kažkokią tai ore atvyrojusią, kad, na, sąjungininkai ten jie bičiuliaujasi, visi apsikabinę vaikšto, žinai, o čia dabar pasirodo, vieni yra nedėkingi ir nepatenkinti, kiti yra nepatenkinti dėl to, kad jie nedėkingi ir nepatenkinti, tai šiek tiek nugesino tą. Nežinau, kiek tai padės, aišku, visiškai išsklaidyti tos visus nuotaikos tokius sugadinimus, ne? Nes iš tikrųjų ukrainiečiams ir, na, ir mums turbūt reikia suprasti, kiek daug kainuoja tai, ką jau dabar daro dėl Ukrainos Europos politikai, pasaulio politikai. Nėra taip lengva įtikinti žmonės ir mes tai matom iš mūsų pačių nuotaikų vidinių, kad Ukrainai reikia suteikti tą pagalbą, ne? Dėl to abejonių nėra, bet ilgainiui, kadangi atsiranda tas nuovargis, atsiranda įprotis, žmonės tiesiog netaip jautri reaguoja į tos dalykus, į karą tiesiog, tai valdžiai yra daug sunkiau įtikinti, kad reikia dar skirti papildomai pinigų, kurios galima būtų skirti kažkur kitur, ne? Ir apie šitos dalykus kalba ir tas pats Babčenka, kuris Estijoje dabar gyvena, rusų karo žurnalistas, tas pats Arestovičius irgi iš karto pirmadienį gal kokį, ar antradienį, kaip po šito, po Zelenskio žinutės. Irgi surašė, kad ukrainiečiai palaukit, sako, tai, na, mes patys 30 metų nieko nedarėm, žinai, ir mums reikia irgi tą patį ten stiprinti savo valstybę ir parodyti, ką mes galim duoti kitiems, žinai, nereikalauti visą laiką iš jų kažką, kad mums duotų, bet kas mes tokie esam, žinai, tai ir Babčenka tą patį irgi kalba apie tai, kad 30 metų korupcija, žinai, ir dabar staiga iš visų visko reikalauja ir abudu jie irgi akcentuoja, kad vakarai daro milžinišką pagalbą, tai yra daug resursų yra skiriama Ukrainai, kai, na, galėtų techniškai to ir nedaryti. Na, bet, tai, matai, yra... Tai nėra, žinai. Jo, labai didelė baimė yra tai, kad kas bus po 24 metų Amerikoje. Taip. Tai čia aš, kaip sakyt, aš pilnai suprantu galbūt tas išplaukusias frazes tam pačiam komunikate, bet kartu suprantu ir tos kritikus, kurie sako, kad reikia iškaus plano, nes yra labai bijoma tai, kas sėdės Baltuose rūmose po 24 metų. Jeigu sėdės žmogus, kuris yra pro parama Ukrainai, pro Ukraina, viskas su tuo yra gerai. Ir nekalbu, kad konkrečiai čia Joe Bidenas ar kad konkrečiai Donaldas Trumpas bus anti-Ukraina, bet na, tų nuotaikų Amerikoje matosi, nors ne taip seniai kongreso du lyderiai, demokratų ir respublikonų išstojo su viešu pareiškimu, kad abi partijos palaiko, bet nu, tų nuotaikų yra. Ir tose pačiose vidurio kadencijos rinkimuose paskutiniuose buvo dalies respublikonų komunikacinė eilutė, kad skirkime pinigus ne karui, kuris yra ne mūsų, o skirkime pinigus mūsų žmonėm. Tai priklausomai nuo... Ir tos nuotaikos stiprės. Jo, nuo ekonominės padėties Amerikoje, kiek va, ta žinutė bus svarbi 24 metų rinkimuose. Aišku, tas pats Bidenas irgi turi savo agendą,
Ir jis akcentuoja tą, kad jis dabar yra tas laisvojo pasaulio lyderis, kuris sustiprina tą tarptautinį bendradarbiavimą. Taip, aišku, karas Ukrainoje jį dar labiau sustiprino, bet Bidenas yra tas žmogus, kuris atnaujino tuos įsipareigojimus, visokius formatus, taip toliau ir panašiai. Tai klausimas, kas amerikiečių rinkėjai, žinai, bus svarbiau. Ar tai, kad Amerika vėl turi tą autoritetą, kaip to pasaulio policininko, pasaulio prižiūrėtojo, su kuriuo visi nori draugauti ir Amerikos žodžio klauso. Ar tai yra jiems svarbesnė žinutė? Ar jiems svarbesnė žinutė yra, kad ta finansinė eilutė iš paramos Ukrainai būtų perduota ten į išmokų mokėjimą, ekonomikos skatinimą ir taip toliau. Bet apie Bideną gal dar pašnekėsim, gal dar nepabėgim nuo pačio Vilniaus samito ir apie tos sprendimus. Aš nežinau, apie... realiai Zelenskis, jeigu prastai nuotaika atvažiavo, jeigu taip šaržuotume, tai gera nuotaika išvažiavo ir kalbėdamas apie reikšmingą pergalę, kurią veža savo žmonėm, jų vaikam ir ateities kartom. Tai vat vienintelis tas deguto šaukštas buvo jam turbūt nuotaikoj tas, kad jisai bent jau, nežinau, kiek jie ten asmeniškai susipyko dabar, žinai, bet viešumoje na, atsirado tas toks nesutarimo kartėlis, ne, kai kaip ir buvo gera nuotaika, bet vakarėlį šiek tiek sugadino tai, kad na, nepatenkinti NATO ir dabar gavosi taip, kad jisai kaip ir jau išvykdamas akcentuoja, kad viskas gerai, galėtų būti dar geriau čia, jeigu mus būtų kažkaip aiškiau ten priėmę į tą NATO, bet gavosi taip, kad jo komunikacinė žinutė dabar gavosi tokia labai dvilypė, tai yra viskas gerai, mes labai patenkinti, kad gavom paramos, bet va, tas, ir tas bet, vis, žinai, jeigu pasakai bet, prieš tai viskas dingsta. Tai va, tas bet NATO galėtų būti ir arčiau ten ar dar kažkaip. Tai sunku pasakyti, ar jisai yra patenkintas šituo, ar jam to užtenka, kokia bus vėliau komunikacija tarp NATO partnerių. Aš manau, kad tiesiog grįš atgal į tai, kas buvo prieš tas kelias dienas, kaip visi ten bičiuliavosi ir taip toliau, bet tas kartėlis vis tiek bus likęs. Ir bijau, kad tai nesugadintų nuotaikų vakarų šalyse. Pas mus tai viskas okay, žinai, mes viską suprantam ir visi palaikom ir viskas to aišku yra. Na, ne visi, bet dauguma taip. O vat vakaruose, kur ir taip, aš dėl ko prieš tai kalbėjau, kur ir taip gana sunku įtikinti tą rinkėją, kad jam kažkur tai ten sėdinčiam sodė savo, žinai, Vokietijoje ar Prancūzijoje, kad jam reikia remti Ukrainą, kuri gana tolima jiems yra, tai yra, jie nelabai supranta, kas čia vyksta. Tai vat kaip juos reikės dar įtikinti, kai jie pasiskaitys visas tas antraštes, kad čia nepatenkinti ir kaip čia ir kaip jiem čia, žinai, galėjo duoti daugiau. Vat aš bijau to tokio, žinai, kad čia galėjo kažkiek tai pridaryti bėdų. Jo, žiūrėsim, čia realiai geriausias, žinai, lakmuso papirėlis tai bus tie rinkimai visose tose valstybėse ir galbūt kokie politikai ateina ir koks jų požiūris į tą pačią Ukrainą, nes nu, labai trumpai, man atrodo, jeigu ateitų ne Makrono tipo politikas, o Marine Le Pen tipo politikė, klausimas, ar tai būtų dėl paramos Ukrainai labiau, ar apie visus tos dalykus, apie kuriuos mes anksčiau kalbėjome, apie visokias pensijų reformas, požiūris į imigrantus ir taip toliau. Būtų daug sunkiau. Šiaip beje, Čeko, ne, prezidentas Petras Pavelas, mano manimu, pasakė įdomiausia turbūt dalyką, šiaip iš tų visų kalbų, mažiausiai tikėtina dalyką, nes visi kiti kalbėjo apie tą patį, kaip čia palaikysim, kaip čia dar kažkas, tai jisai pasakė, kad Ukraina faktiškai turi laiko iki metų pabaigos. Ir jis būtent tą ir akcentavo, kad 24 metais rinkimai, JAV ten ir keliose Europos svarbiose šalyse, ir kad iš esmės jau prognozuoja pokyčius kažkius, tai kad jie, na, labai įmanome, ne? Į paramos klausimais ir dar jis akcentavo tą nuovargio klausimą tiek Ukrainos, tiek Rusijos, tiek palaikančių Ukrainą valstybių. Ir tas, na, jis, iš esmės jis leido suprasti, kad čia yra one shot, tai yra, na, vat dabar arba po to jau nebeaišku, ką žinai, arba jūs dabar kažką čia, vat, kiek pasiekėt, tiek, nes po to jis jau kalbėjo apie derybas, apie derybas taip, kaip yra, nes Ukraina dabar, aišku, nesutinka derėtis su taip, kaip yra.
Rusija kaip ir lyg ir sutinka kažką, bet vėlgi klausimas, nes Rusija labai daug kalba, kaip jie sutinka derėtis, bet kai ateina apie konkretumą, tai jie nori ir to, ir ano, ir trečio, ir penkto, ir visko, ko norėjo prieš tai, ir pasiduokit patys, ir iš NATO nebestokit, ir dar kažką, tai čia nėra derybos, čia yra ultimatumai. Tai, ką Rusija vadina derybomis, tai iš esmės yra ultimatumai, taip pat kaip ir buvo su NATO, ten tais at 21 metų irgi, kur jie sakė, čia mūsų pageidavimai, bet iš tikrųjų ultimatumas, tai yra jūs arba atsitraukiat, arba mes čia būsim blogi, žinai. Tai Pavelas iš esmės susakė tuos svarbius dalykus, apie kuriuos mes čia dabar kalbėjom, kad Ukrainai šitie metai yra lemiami, tai yra... Kas bus kitą met, jau sunku spręsti, nes ateina žiema, bus nuovargis tiek karinis, tiek ekonominis, tiek emocinis bilekoks iš abiejų pusių. Dabar iš abiejų pusių atvažiuoja kasetinės bombos, prasidės realiai, nežinau, skerdynės turbūt fronte, tai pradės šluoti vieni kitus, bus dar daugiau nuovargio, dar daugiau įtampos. Klausimas, ar pavyks ten tas teritorijas visas atsiimti ar ne, jis vis dar atviras, kol kas nepanašu, bet vėlgi išlaikoma intriga, ukrainiečiai lyg ir juda, sako, kad dar neišnaudojo savo ten tų pagrindinių pajėgų, tai gali būti, kad dar bus visko, bet šie metai lemia. Ja, žinai, kai tai kalba... Nes Petras Pavlas, prisiminkime, yra buvęs NATO generolas. Taip. Tai yra, taip. Ne, kaip sakyti, ne šiaip papezėta atėjo, bet žmogus buvęs tose struktūrose. Ai, tu sakai, čia buvo tau netikėčiausias. Man netikėčiausias pareiškimas NATO summit'e buvo Latvijos premjero. Trečiadienio ryto, kur sako, oi, antradienį vakare buvo taip smagu, kad net ilgiau sėdėjau, negu planavom. Tai supras, būta vakarėlio neblogo. Visi žmonės, taip. Visi žmonės. Jo, tai gal dar pašnekam apie tos kitus dalykus, kurie galiausiai buvo sutarti NATO summit'e, jeigu tu sutinki jau pabėgti šiek tiek nuo Ukrainos. Tai reikia, nes šiaip Ukrainos klausimas, aišku, buvo ten svarbiausias visam pasauliui, pačiai Ukrainai ir taip toliau, bet jeigu būtume savanaudiški, ne, ir žiūrėtume į mūsų reikalus, jo. Kas mums irgi būna svarbu dažnai, tai mums čia buvo fantastiškas renginys ir rezultatas jo buvo, na, toks, kokio mes tikėjomės pastaruosius 10 metų. Tai vat ir prireikė 10 metų NATO, kad jinai suprastų galų gale, kad Baltijos šalis reikia ginti, o ne atkovoti, ne? Tai galų gale tą pasiekėm, tai ko bijojo nuo 14 pat metų visi NATO generolai ir ekspertai ir kas tik tai nori, kad NATO negali apginti iš karto Baltijos šalių taktiškai, strategiškai ir kaip nori, bet kad tokiu atveju reikėtų atgrasyti, tai yra ir po to atkovoti, jeigu Rusija pultų, tai iš Rusijos, tai ką tai reiškia, kad na, Rusija užeina, praeina kažkiek laiko, tada ateina pagrindinės pajėgos NATO ir smogia atgal ir tada pas mus čia mūšio laukas ir mūsų atkovoja, ne? Bet dabar pasikeitė. Ja, tai dabar yra patvirtinti nauji regioniai gynybos planai, kur realiai, kas ten yra detaliai parašyta, tai nieks niekada nepasakys, bet pagrindinė žinutė yra būtent tas. Tai yra alijanso gynimas kiekvieno centimetro nuo pirmos minutės. Tai mums tai yra labai svarbu. Atrodo, iš mūsų vadovų, tiek prezidento, tiek krašto apsaugos ministro, tiek iš karinės vadovybės, tai yra kariuomenės vado, atrodo, kad visi yra tuo patenkinti. Tai dėl to tikrai galime pasidžiaugti. Tai, kaip sakyt, šitą turim. Kitas dalykas, tai yra vokiečių brigada. Kilo daug diskusijų, nes pačiam komunikate yra kaip ir pakartota tai, kas buvo parašyta Madride. Tai nėra konkrečiai įvardinta nei Lietuva, nei Vokietija. Kalbama tik tai apie sąjungininkų, ta prasme, rytiniam flange esančių sąjungininkų pajėgų didinimą iki brigados lygio. Kalbėta, kad Lietuva norėjo įrašyti konkrečiai Vokietiją ir save, bet na, buvo neįrašyta. Bet tokio kartėlio ar kažkokio nusivylimo nesimatė ir teko bendrauti
su kai kuriais politikais ir jie sakė, šiaip tai viskas yra tvarkoje. Būtų įrašę, būtume džiaugiasi, neįrašę, sako, ne tai yra svarbiausia. Svarbiausia yra mūsų susitarimai su vokiečiais ir kad atrodo, kad čia viskas yra gerai. Ir Vokietijos gynybos ministras Borisas Pistoriusas sakė, kad iki šių metų galo, tai yra iki ketvirto ketvirčio, turi būti paruoštas jau konkretus planas pačios Vokietijos, kaip jinai dislokuoja tą brigadą. Jau, kaip sakyt, sudėtas visas timeline'as, vyko pokalbiai Pistorijos su Anušausku ir, sakau, atrodo, visi laimingi, visi patenkinti, tai, kaip sakyt, brigados klausimas irgi atrodo, kad jokių didelių kažkokių, nežinau, diskusijų arba kažkokių pykčių nekelia. Tai kad čia, aš nežinau, man atrodo, svarbiausias principas yra, kad na, mūsų šitam fronte visam rytiniam yra numatyta dislokuoti pajėgų, ar ten bus 1000 vokiečių, ar 3000 vokiečių, o Latvijoje ten bus kanadiečių, ten nežinau, 2000 ar 1500. Na, didelio skirtumo kažkokio tai nemanau, kad yra. Mum esminis yra tas saugumo užtikrinimas, kad ne mes vieni, ne, kovojam nuo pat pirmų dienų, o iškart įsijungia ir NATO šalis. Gal ne visos iš karto ten vienu metu subėgs pas mus, bet na, tai yra karas, pasiskirstysim pareigomis. Tai, ir tai yra labai aiški žinutė Rusijai. Tai yra, kad jeigu iki tol dar buvo tokio ne, pasvarstymų, kad tai užpuls Rusiją, įves karius, o po to visi pradės galvoti, ką čia daryti, mes prašysim aktyvuoti straipsnį, vieni sutiks, kiti nesutiks, ten dar kažkas tai bus, buvogi tokių pasvarstymų, tai dabar to, na, to net teoriškai nebeliko, tai yra jau bus tų šalių kariai mūsų šalyje, Baltijos šalių šalyse, Lenkijoje bus, tai jie jau bus patys kaip garantas ir yra dar įtvirtinta, kad saugom nuo pirmos dienos, tai čia vat yra tas svarbiausias dalykas. Kiek ten Vokietija ten karių tūkstančių atsiūs, ar ten tūkstančių daugiau ar mažiau, ar iš karto, ar po 5 metų, ar po 2 metų, kada mes turėsim kitas dalykas, techninės galimybės juos priimti, nes mes jų vis dar neturime, ne? Tai čia tas yra antraeilis klausimas, dėl to suprantu ir Lietuvos politikos, kad na, iš tikrųjų yra pasiekta pergalė, ta strateginė, ta politinė pergalė, grėsmė kažkur nukelti į šalį šiek tiek. Ne, gal tik yra, žinai, ta baime, kad kadangi tai nėra įrašyto dokumente, tai klausimas, žinai, jeigu vėlgi apie tą pasikeitimą politikų, jeigu Vokietijai pasikeičia valdžia, koks yra jų požiūris, na, bet realiai mes turime suvokti, kad na, jeigu kalbama, kad 26-ais jau ta brigada turėtų pilnai funkcionuoti, nu, tai yra tie vis tiek susitarimai, tas pats komunikatas tarp Šolco ir Nausėdos. Na, tų sutarčių taip lengva ranka, na, Donaldas Trumpas, aišku, lengva ranka iš visur ten išėjo, bet na, neturėtų laužyti. Ir šiaip šiek tiek galbūt praskridęs tas pasakymas, bet vėlgi, nes nebuvo užrašytas juodu ant baltu, bet vis tiek tai yra, na, stiprų žodžiai, tai Bidenas susitikė su Nausėda, pakartojo tą įsipareigojimą ginti Baltijos šalis ir įsipareigojimus Lietuvai. Ir amerikiečių kariai Lietuva labai norėtų būtent to nuolatinio jų buvimo. Na, aišku, tas laikinumas jų yra labai ilgam laike. Ta prasme, amerikiečių kariai labai ilgai yra Lietuva ir dar ilgai bus, bet, na, kaip ir su vokiečiais, tikriausiai lietuviai nori, žinai, to užtvirtinimo. Tai to užtvirtinimo teks palaukti ir čia viena, aišku, iš priežasčių yra ir tai, kad, na, tiesiog mes neturim tos infrastruktūros, mes irgi per vėlai susisgribom, darom viską, ką galim, turėjom daryti anksčiau. Darom dabar, tai yra gerai, bet nu, tam reikia laiko, kaip Anušauskas sakė, na, mes darom, bet nu, aš negaliu pasakyti cementui greičiau džiūti ar templytai geriau prilipti. Tai gerai, užfiksuojam karius. Kitas dalykas yra rotacinė sutarta dėl rotacinio oro gynybos modelio. Tai realiai Lietuvos ir apskritai Baltijos šalių rytinio flango noras yra būtent uždengti dangų ir tas sutarimas yra, jis yra pasiektas. Dabar vėlgi mes, kaip yra vienas dalykas pasakyti, kitas yra daryti, kaip su ta pačia brigada, taip dabar dėl oro gynybos modelio mum dabar irgi jau reikia daryti namų darbus ir žiūrėti, iš kur mes galim gauti būtent oro gynybos sistemą. Žinau, kad mūsų politikai yra suinventorizavę, kas kiek kokių Patriotų ir kitų raketų turi.
Ir žiūri. Ko dar netidavė Ukrainai? Ko dar netidavė Ukrainai, kai kas turi daug, kam galbūt ne, tiek nereikia kai kurių politikų žodžiais, bet tie dalykai vyksta, jau šiandien šiaip yra Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto posėdis ir tarp daugybės klausimų būtent yra tas žiūrėjimas, iš kur galima gauti. Na, toks, galimai tai bus šalis, kur ir taip mums jau padeda, tokias jau bent jau kalbos sklinda, nors šiaip ir žiūrima ir pietų valstybės, kurios šiaip turi tiek ispanai, tiek italai, tiek graikai, turi šiaip labai nemažai oro gynybos sistemų, kurių kiek galbūt jiem net nereikia. Tai čia yra kitas dalykas. Tie patys, aišku, amerikiečiai irgi yra, yra jų pačių turimos tos sistemos Amerikoje ir yra jų turimos sistemos būtent dislokuotos Europoje. Tai gal ir čia kažkas pavyktų, bet vėlgi čia yra irgi labai, labai, labai ilgas darbas. Tai šitas irgi, kaip sakyti, geras dalykas. Mums džiugių naujienų yra. Taip, kita džiugi naujiena apskritai alijansui, bet kartu ir mums tai turim pakalbėti ir apie Švediją. Nes na, gynybos planai mes turime suvokti, kad jie buvo suminti. Ta pat ir kariuomenės vadas mūsų kalbėjo, kad na, jie vis tiek buvo mastomi su Švedijos ir be Švedijos buvimo. Tai na, Švedija labai glaudžiai bendradarbiavo su NATO, net ir nebūdama NATO nare, bet jos buvimas, na, čia jau nuvalkė tą frazę, bet padaro Baltijos jūrą NATO vidiniu ežeru. Tai tie gynybos planai su Švedijos buvimu ir tai, kad Švedija mes jau žinome, kad taps NATO nare, irgi yra mums gera naujiena. Aišku, nu, tikėkime, jokių jau čia ekscesų nebus, ir jeigu jau turkai pažadėjo, turkai ratifikuos. Erdoganas jau pirmą vakarą ten labai laimingas buvo. Šia veido, aišku, mimikos netrodo, jis atrodo labai pavargęs, piktas, liūdnas, nu, tai, senas žmogus. Bet jis savo jau pasiekė, gavo ten tos F-16, kaip suprantu, galų gale, kiek jau metų bando išsiderėti su amerikiečiais, tai galų gale gavo. Kontraktą, tada kas ten gairės į ES gavo, ne, pažadą. Nu, čia ten... irgi, čia gudrus buvo dalykas. Taip, na, tai čia... Šiaip, gal, vėlgi, jeigu pasimėte, tai informaciniam visam laukė, tai Erdoganas sakė, nu, susiję tą Švedijos narystės NATO perspektyvą su Turkijos perspektyva narystės Europos Sąjungoje. Aš šiek tiek labai svarbu, noriu pažymėti, daug kur buvo sakoma, rašoma, kad Erdoganas ten vos ne ultimatumą pateikė, kad iš pradžių mes ES, tada Ukraina NATO, tai taip tikrai nebuvo. Ten buvo labiau whataboutizmas. Taip, ten buvo didelė jo kalba prieš išvykstantį summitą, jis ten tiesiog kalbėjo ir vienoje iš tų pastraipų ten, kur buvo, jis tiesiog užsiminė, kad na, žiūrėkite, vat, mes, čia buvo ta mintis, kad jūs labai greit visko norit, kad vat, Ukraina čia NATO, čia, žiūrėkite, čia Švedija va, per metus čia į NATO stojo, žinai, Suomija jau įstojo, žinai, tai jūs palaukit, mes čia va, 20-30 metų negalim į ES patekti, žinai. Na, bet šiaip tai... Čia va tokia mintis Redžepai, tai ypai Erdoganai, reikia pažiūrėti veidrodį galbūt, kodėl jūs 30 metų negalite Europos Sąjungą. Aišku, man labai jokingai atrodo, vakar buvo spaudos konferencija Erdogano, labai ilga, labai neįdomi. Ir, nu, man atrodo, ten keletas buvo tokių, kaip sakyti, pasodintų klausimų, nes buvo vienas žmogus, kuris realiai neuždavė klausimų, bet tiesiog pasakė, gerbiamas prezidente, ar jūsų nuomenė tai, kad va, jūs leidote Švedijai tapti NATO nare, priartins jūs prie Europos Sąjungos ir Turkija pagaliau taps Europos Sąjungos nare. Tai Erdoganas pasakė, aš tikiuosi, kad bus taip, kaip jūs sakote. Ne tai, kad jis... Tai labai geras klausimas. Žurnalistas uždavė klausimą su kažkokia va, svajonės perspektyva ir Erdoganas sako, jo, aš labai gerai išneikitu. Na, tai toks irgi keistas dalykas. Bet jo, bet okei, okay, tai Švedija yra NATO narė, šiaip tai Suomija, jau dabar kaip pilna teisė NATO narė. Atėjo, aišku, Suomijos prezidentas jokavo, kad, va, kai mes kalbam apie Ukrainą, tą mepo panaikinimą ar apie tos reikalavimus ir taip toliau, tai jis juokėsi, kad Suomija turėjo įgyvendinti NATO keliamus reikalavimus ir tada specialiosios Turkijos reikalavimus, kad du žingsniai buvo toks jų mepas. Tai Suomija NATO narė. Kas dar iš tų gerų naujienų? Na, yra įtvirtintos 2% grindis finansavimo. Labai geras dalykas. Nežinau, ir ką nors padarys, bet labai geras dalykas. Jo, nu, ta formuluoti irgi kažkiek yra išplaukusi. Na, ir čia vienas iš tų šalių, dėl kurių ta komunikateta formuluoti, kad na, 2 procentai, bet yra galima ten išimčių padaryti. Kiek kartų jie gali įvedinėti tos 2 procentus? Iš tikrųjų, tai yra kiekvienam summite
2%. Ne, matai, 2 procentai buvo tokia siekiamybė, o dabar tai yra bare minimum. Bet šalis, kuriai nepatinka tas bare minimum, tai yra Kanada, kuris skiria 1,2%. Aišku, nu turime suvokti, kad yra, kur yra Kanados 1,2% ir kur yra Lietuvos 2,5%. Na, BVP nuskirias, kaip šakiai nuo New Yorko. Bet, na, bet vis tiek tos šalis atrodo, na, didesnės galėtų daugiau ir prisidėti. Tai ta formuluotė yra išblukusi šiek tiek, bet, nu, jau, kaip sakyti, signalas yra duotas. Ten gal pozityvus dalykas yra tas, naujesnis, bent jau aš iki šiol nemačiau, kad žada iš tų 2%, kurie yra surenkami, tai bent 20% skirti naujų technologijų kūrimui. Tai yra toks šiuolaikiškas požiūris, kad, na, supranta, kad su tom pačiom raketom nesėdėsi visą laiką, reikia kažką kurti naujo, tai ilgainiui tas turėtų duoti kažkokį tai efektą, kad vat, NATO šalis sukurs kažkokių naujų dalykų, kurie sparčiau sukurs ir dabar kūrė, bet sukurs sparčiau ir jau pagaliau konkrečiai skirta, na, ne savo nuožiūrę, o penktadalį lėšų skirti būtent technologijų kūrimui, kas yra rimtas postumis ir jeigu tai dar pavirs, aišku, į kūną ir kraują, žinai, ne tik ant popieriaus bus, tai bus geras dalykas. Ne, yeah. Ir daug visokių ten gal ir smulkesnių dalykų, kaip yra gynybos pramonės veiksmų planas, kuris skatins bendrus įsigėjimus, tai aišku, irgi daugiau tos kooperacijos. Na, daug tų galbūt teigiamų buvo žinučių, kurios, na, kažkiek ir nuslinko papečia. Aišku, tas pats komunikatas kaip dokumentas, tai dėl dievo meilė, 90 punktų, sakau, 67 punktas yra apie kosmosą. Paskutiniai 3 punktai yra pasididžiavimas mūsų vyrais, moterim ir vaikais, nu, tai aišku, daug ten, bet esminė žinutės realiai Ukraina, Švedija, mum tai yra gynybos planai ir oro gynyba, rotacinės pajėgos. Tai čia yra smagus dalykai, čia yra teigiamos žinios ir impulsas yra duotas, ir aišku, labai toks, žinai, politinis pareiškimas, bet aš norėčiau, kad jis realizuotus yra tai, kad Gabrielius Landsbergis sako, kad jis norėtų, kad Vilniaus summitas taptų tiltų Vašingtono summitui kitam, kuris vyks kitais metais, jubiliejiniam, nes NATO bus 75 metai. Ir kad jo, kad tie signalai, kurie yra paduoti dabar, kad mes matytume va, tą pasistumėjimą, rezultatus ir tą, kaip sakyt, tą programą dar stumtume į priekį. Nekartotume to pačio, o dar stumtume į priekį. Kai mes kalbame apie tas pačias oro gynybos sistemas mūsų regione, kai mes kalbame apie Ukrainos narystę, kai mes kalbame apie Švedijos narystę, kad jau mes pasveikintume Švediją prie to bendro stalo ir paplotume. Pasveikinsim. Taip, jau šiais metais galės sveikinti. Jo, rudenį turėtų iš Turkijos parlamentas ratifikuoti. Vengrai, kaip pasakė turkai, kad ratifikuos, tie vengrai irgi iš karto. Šiaip tai juokingas lyrinis nukrypimas dar antradienį po oficialiosios dalies, kai buvo ta vakarienė, tai prezidentūrai, tai lyderiai ėjo raudonojo kilimu. Ir Gitanas Nausėda su Diana Nausėdėne jo sveikino. Ir na, dalis smalsuolių susirinko alumnato kieme Vilniaus universiteto ir pro plyšį žiūrėjo į besirenkančius ponus. Aišku, į tuos smalsuolius nuolat buvo įbestos snaiperio akys, kurie buvo ant stogų. Tai kiek man pasakojo, kad na, atėjus Zelenskijui žmonės pradėjo ploti ir Zelenskis sureagavo, pamajavo. O einant Orbanui, viena moteriškė pradėjo švilpti ir Orbanas irgi pakėlė galvą ir pažiūrėjo. Ir toj bendroj nuotraukoje, šiaip galite pažiūrėti portaluose, kur yra bendra lyderių nuotrauka, būtent prieš tą vakarienę, tai ten šone matos tas 20 žmonių būrelis, kurie visą tai stebėjo. Ir faktiškai įtakingiausi Vilniuje žmonės buvo. Tie 20 žmonių. Kurie darė nuotaikų įtaką susirinkusiems pasaulio lyderiams. Jo, bet lyderiai pradėjo ploti ir žmonės pradėjo ploti ir tada lyderiai atsisuko ir tai 20 žmonių grupeliai pamojavo. Tai išskirtiniai asmenys. Išskirtiniai. Papasakykit savo jausmus, kas buvo ten. Kaip jautėtės ten? Nu, manau, kad šiaip tai, man atrodo, ir tie žmonės jautės pakilėtai, ir šiaip, man atrodo, nemaža dalis lietuvių jautės pakilėtai. Ir šiaip tai turim užakcentuotą faktą, kad
kai mes kalbėjome apie tą istoriškumą viso šito samito, tos istorinius sprendimus, tai nu, čia galima va, ir mes diskutuojam, kiek yra reikšmingi, kiek nereikšmingi, kiek yra konkretus, ne, bet pats samitas NATO kontekste gal ne, bet Lietuvos kontekste visi, nu, čia, visi buvo čia, visi į tokį laisvojo pasaulio lyderiai buvo Vilniuje, netoli mano gimtųjų Lazdynų. Visi. Tai buvo ne tik NATO summitas, buvo ir G7 susitikimas, buvo atvykę ir Europos Sąjungos vadovai, buvo atvykę Japonijos premjeras. Kada kitą kartą bus toks Lietuvoje susitikimas? Tikriausiai bijau, kad mes nesulauksim, taip. Nu, jau mes tai tikriausiai nesulauksim. Jungtinių valstybių prezidentas, tai būtent ta pati reikšmė, kad Vilnius buvo tame dėmesio centre ir sukosi per visas žiniasklaidos priemonės. Vardas jo nuolat buvo kartojamas, kad lyderiai buvo čia, kad Jungtinių valstybių prezidentas kalbą sakė. Aišku, beje, įdomi kalba. Man ne tai, kad įdomi kalba, bet jis kalbėjo pasauliui. Tai va, čia tas turbūt. Antroji pusė, gal taip sakyti. Taip, antra pusė ten buvo, jo, ta tokia jau skirta, na šiaip tokie pamąstymai ten jau apie ateitį, toks kaip pakoučinimas toks gavosi. Nu, kai įvedi, žinai, kalba jau klimato kaitą ir pasaulio banką, reiškia, jo, čia ne Vilniui skirta ir ne Lietuvos auditorijai. Jo, tai tikrai čia nebuvo periferinis kažkoks tai kalbėjimas, čia buvo labai plačiai viskas apimta ir, na, džiugu, kad iš mūsų to kiemelio tokios kalbos sklinda, kurias po to galbūt kažkur cituos ir prisimins dar daugelį metų, žinai, kaip kažkokias gairės, kaip kažkokie tai kryptis, link kur mes turėtume eiti, žinai. Nudžiugai pabaigoje, kai jis pasakė, kad labai optimistiškai nusteikęs dėl mūsų ateities, ar su nerimai? Man tai patiko tos žinutės apie optimizmą. Man labai stipriai nuskambėjo tas, mes nesusviruosim, man šitas labai patiko. Apie tą, aišku, galbūt jau į antroji pusė, jo, kaip tu sakytos, gairės yra, bet man buvo biškai galbūt tada nelabai vienalytė kalba, nes pradžioje labai Lietuvai tas akcentas, vėliau taip, labai jau globaliai, bet nesudendant, žinai, tų akcentų, nes vaikų ateitis, klimato, kai galbūt norėjos to sudėti. Demokratijos svarba, gynimas ten ir jo, tai tas mes nesusviruosim buvo tas stipriausias akcentas. Tai ten taip, ten ir kameras dirbo ir jisai dirbo į kameras, tai ir pradžioje reikia pripažinti tą lietuviškoji dalis, pasakymas, kad Baltijos kelias, o ne Berlyno siena, buvo tas Europos išsilaisvinimas, sausio 13 paminėjimas, paminėjimas Čikagos lietuvių. Nu, tokie labai, labai, kaip sakyt, ta lietuviškoji dalis tikrai buvo labai stipriai sudėliota. Aišku, nebuvo nei vienos tokios frazės kaip Bušo kalboj, kurią galbūt, na, va, tu ją matai, tu iš karto, va čia yra razinka, tu ją paimi ir iškaldini ant rotušės sienos. Tai galbūt ant Vilniaus universiteto kažkurio kiemelio sienos. Klausimas, kuri iš tų citatų bus panaudota, bet sakau, lietuviškoji dalis labai smagi. Man, aišku, šaukštas deguto, tai yra, nu, aš nesuvokiu. Visvaldas, Matijošaitis, pirmoji eilė, klauso Baideno kalbos. Plojo, mačiau. Tai jūs jokaujat. Tai viskas gerai. Nu, tai žmonės baubė šitą jam einant ir užsieniečiai klausė lietuvių, kodėl čia baubė, kur čia praėjo. Nu, aš nesuvokiu. Liaudis turi dalyvauti renginiuose irgi. Tai, na, jis arčiau liaudės, paprastas žmogus. Mes visi esam lietuviai. Kodėl, nu, jis, ten... kodėl jis negali dabar paimti ir pasižiūrėti Baideno? Tai yra... Ne, tai gali. O kur Benkunskas buvo, beje? O irgi buvo ten. Buvo ten, ne, nepastebėjau. Jo, bet, nu, šiaip, aišku, ta visa tribūna tokia, jo, labai atspindinti tą skirtingas Lietuvas, nes štai sėdi Matijošaitis Visockas, tada kelios eilės aukščiau sėdi Raskevičius ir Jūratė Juškaitė. Kažkur šone Kasčiūnas, kažkur Viktorija Čmilytė Nilsen. Na, tai jo, buvo pamėtyta, bet nu, man šiaip galbūt tas keistas Kauno meras nemylimas labai daugelyje Lietuvos ir šiaip ir Vilniuje. Ta pirmoji eilė, nu kažkaip, nežinau, man kyla klausimas, kas sudar, nežinai, tą svečių sąrašą, nes, nu, nėra, kad taip buvo labai daug ten žmonių, bet, nu, jo, tai kalba istorinė, Baideno buvimas Lietuvoje istorinis,
nepatogumai, man atrodo, labai daug, labai gerai išskyrė Dovydas Karolskis barų ir kavinių savininkų tą požiūrį, ant kiek Palangos verslininkai skundžias kiekvieną vasarą, taip barų savininkai sako, jo, tikėjomės galbūt didesnio pelno, bet nu, tokia yra kaina, kurią mokame už NATO. Tai ir tas NATO summitas yra toks labai gražus parodymas Lietuvo, ta prasme, ką Lietuva pasiekė, kad mes esam NATO nariai. Ir kitas dalykas, tai yra šitas pasakymas, kad šita yra kaina, tad menkas kelių dienų toksai na, nepatogumas šitų barų savininkų yra man puikiai, na, tiem žmonėm, kurie skundės dėl tų kamščių uždarytų gatvių ir taip toliau ir panašiai. Na, dvi dienas yra sunkiau galbūt kažkur patekti. Tai yra kaina, kurią mes mokam už savo saugumą. Jo, aš žinai, aš dabar, kai tu pasakėjai apie tas skirtingas Lietuvas, ten, kad kažkaip ir tada pagalvojau, taip, yra kelios skirtingos Lietuvos. Tai vat, viena yra ta Lietuva, kuri vat, čia vat, tas Vilnius, į kurį atvažiavo pasaulio lyderiai, kita Lietuva yra Facebook'e. Tai va ten Facebook'e, tai ten, aš nežinau, prieš tą summitą, kas ten darėsi, ten kiek ten visokių komentarų, ten kaip čia tos vėliavos, čia, kaip čia kas čia vyksta, čia dar kažkas, tai išeini gatves viskas gerai. Nu, nieks nieko, jokių ekscesų, jokių kažkokių tai pykčių, jokių žmonių pasipiktinusių, kažkokių tai, nežinau, kažkokių ten neslandumų visada yra, bet nieko... Visi šventiški, visi su vėliavom, kokiom tik tai nori, kaip ten, kaip patinka, viskas gražu, visi laimingi, patenkinti, dirba darbus, džiaugiasi NATO, džiaugiasi Vilniumi galų gale. Grįžti į Facebooką vėl kažkas ten vyksta. Tai sakau, tai taip, va tos kelios Lietuvos yra, bet yra viena realybė, kita yra Facebook'e, kur didelė dalis tiesiog išsikrauna žmonių tokiu būdu, likusi dalis gal iš tikrųjų kažkas ten negerai yra, bet tai neatspindi pačios Lietuvos, tai yra dalis žmonių, kuriems vat, yra kažkokie tai rūpeščiai. Nu, jo, jeigu kažkam buvo, yra baisu, kaip mes organizavom tą summitą, tai gerai. Ir šiaip iš to, iš žmogaus, kuris buvo Litexpo, galiu pasakyti, kad tikrai viskas buvo top notch, ta prasme, nuo savanorių pilna, visada tau bus atsakyta arba bus iš karto aiškinamasi. Tokie paprasti dalykai kaip maitinimas, na, teko girdėti, kad Madridos viršūnių susitikimo žurnalistams nebeužteko maisto, tiesiog buvo apsiskaičiuota, tai ne, čia aš buvau sočiai pavalgęs ir pagėdęs. Nu, svarbu, kad tau iš tikrųjų skyrė to dėmesio, tai man tikrai ir maisto. Ir maisto, ne, bet, nu, žinai, labai elementarūs dalykai, žinai, nu, kai tu dirbi visą dieną, kad tu galėtum turėti galimybę pavalgyti, gauti vandens ir kavos, nu, atrodo, čia yra smulkmenos, bet jos yra svarbios. Arba gauti atsakymą į klausimą, kur kas kada vyks. Tai visa tai buvo, gavom lauknešėlius, lietuviai, užsieniečiai tuos pačius. Tarp jų buvo šita Maikė, kuri, aš žinau, tu sakei, matėjai žmogų, kuriam užsienietis žurnalistas. Taip, kuriam paliko įspūdį, kuris sakė, kad labai gera komunikacijos kompanija. Jo, tai man ne, man čia yra tas šaukštas deguto, nes man galbūt va, čia rodo mano, mūsų tą provincialumą, nes galima tai padaryti skoningai ir šiaip G taško kompanija buvo skoningas parodymas, o šitas, kad o... Ja, Vilnius, jis toks mažas, mes nežinom, kuris yra. Tai Vilniaus gimtadienio komunikacija buvo 90-ųjų stilium padarytas klipukas, kur sveiki, aš esu Vilnius, aš nepykstu, kad tu pamiršai mano gimtadienį, nes tu nežinai, kas aš esu. Tai, na, čia toks man biškė, ne. Bet davė užsieniečiam čipsų šalti baršių skonio ir ukrainietiškų baršių, davė beržų sulos, davė sodą pasidaryti tą šiaudinį su virvutėm ir adatėlė ir šiaudelis. Tai, man atrodo, bent jau iš užsieniečių to labai geri atsiliepimai apie patį Vilnių, apie patį organizavimą, nustebino tuščios gatvės, bet pats Vilnius ir pats kaip lietuviai padarė šitą summitą, tai užsieniečiam paliko įspūdį. Tai istorinį. Mes, nu, mes realiai buvom istorijos liudininkai ir mes turim to didžiuotis. Nežinau, ar dar, aš neįsivaizduoju, aš nepažiūrėjau, kada mes pradėjome, mes tikrai labai ilgai išnekam. Mes jau dvi laidas rašėm ir žmonės išjungė jau po 10 minučių, mes čia dviesi viens kitam šnekam dabar. Tai nežinau, tai tikriausiai viskas. Ačiū tau, ačiū Lietuvai, kad priėmėt NATO svečius ir kad nepabijojom patys
tokio iššūkio įgyvendinti ir manau, kad puikiai pavyko. Ačiū Ukrainai. Ačiū. Jo, kaip Gitanas Nausėda vienoj savo kalboj pasakė prieš tas dvi dienas, jei! Jei, čia kai Bidenas buvo, man atrodo. Pasitikint Biden. Ai, jo, labai gerai, šiaip man patiko, nes žmogus ant tiek laimės, pripažinkim, jis nesulaukė tiek daug, na, plojimų, tokio dėmesio, ypač Vilniuje, tokio, na, šilto priėmimo, kiek jis sulaukė pastarosim dienom, kada jis atsivedė paskui save Zelenskį vieną kartą, o kitą kartą Biden atsivedė. Jisai tas, kad žinai, geros žinios nešėjas buvo, kuris du, na, iš tikrųjų žmonės, kurie susilaukė daug dėmesio Lietuvoje, atsivedė iš paskos ir jis, na, reik pripažinti, šiek tiek šildėsi jų šviesoje, jis tą kaip ir pats suprato ir jis tą komunikavo ir pats, ir kūno kalba, ir toks, na, ir jo pasisakymai tokie buvo į tai nukreipintis, kad, na, jūs ne dėl manęs čia atvykot pasižiūrėti ne manęs, o ten, tarkim, Zelenskio ar Bideno, tai viskas ok, nežinau, man atrodo, jis šauniai pasirodė, šauniai atrodė, linksmas buvo labai geros nuotaikos, viskas jam ten gerai. Jo, labiausiai atsipalaidavęs Nausėda, kokį mes matėme, čia palinkėjimas Nausėdai, kad jo, to žmonės iš jo galbūt ir tikisi jo viešuose pasirodymuose. Šiaip, jo, gerai, šiaip, jo, ryšam laidą, jei, iki, pažiūrėsim kitą savaitę, pažiūrėsim, kaip tą savaitę sukosi pasaulius, ačiū visiems žiūrėjusiam.